Sveiki visi atvykę į mano kanalą, tai šiandieną, kaip matote pagal pavadinimą, turiu kitokį video, tai yra New Crush'o kompanijos produktų apžvalga ir žinau, kad jūs dabar mane žiūrite, tai norėjau labai padėkoti, kad susisiekėt su manimi, pasiūlėte bendradarbiauti ir sutikote paremti šito video savo produktais ir tai yra reklama, žinoma bus reklama, bet bus taipogi nuoširdi mano nuomonė, nes visgi aš tos produktus išbandžiau ir turiu susidariusi šiokią tokią nuomonę, bet to produktus bandžiau apie savaitę laiko, tai manau, kad užtenka to laikotarpio, kad galėčiau papasakoti, kaipgi man patiko tas produktas ir ar jis tikrai yra vertas tokių pinigų. Tai nieko nelaukiam, jeigu patiks šitas video, būtinai paspauskite laiką ir pasilikite su manim, jeigu jums yra įdomus New Crush'o produktai ir tiesiog jų apžvalga. Tai gavau gan tokią nemažą dėžutę visokiausių produktėlių ir tikiuosi, bus tai kažkoks tai informatyvus ir įdomus video jums apie New Crush kompaniją. Tai nes man buvo labai įdomu išbandyti, kaip žinote, aš jų produktų jau esu bandžiusi tikrai ne vieną kartą, mes esam dirbę tikrai ir seniau, prieš kelis metus, bandžiau tiek plaukam vitaminus, labai labai patiko, tiek kelioninį rinkinį veidui ir taipogi esu bandžiusi jų veido įdegio vandenuką. Tai kuris irgi man labai labai patiko ir tikrai esat girdėję tiek Instagram'e nuomonę apie jį, tiek mano YouTube'ės kanale. Tai šiandieną pasidalinsiu kitais produktais ir pasakysiu, kaip ir sakiau, nuoširdžią savo nuomonę. Tai pirmiausia pradėsime tai, kad man jie atsiuntė visą liniją The Pharmacy ir aš turiu nuo serumo iki toniko ir kremo veido ir taip pat ir kaukę. Tai pirmiausias dalykas, kurį aš naudočiau ant savo veido, tai būtų kiekvieną dieną tonikas. Tai dabar ir pakalbėsime apie šitą toniką. Viskas yra be to dėžutėse, nes norėjau palikti viską gan gražiai, kad viskas tarp video būtų gražu. Tai jau panaudojau šitą toniką, kaip matote, tikrai yra biški panaudotas. Tonikas atrodo štai šitaip. Tai yra purškiamasis žolelių tonikas ir sudėtyje yra tiek aloja, tiek žalioji arbata ir ramunėlis. Tinka tiek sausai odai, tiek problematiškai odai, labai labai skaniai kvepia. Kvepia tokiom citrinom, tai tikrai labai geras ir fainas tonikas, jeigu norite vasarą, kad jūsų veidas tiesiog jaustusi gaivesniu, tai labai labai rekomenduoju, o šiaip tai ir prieš visokius kremus, serumus, taipogi labai yra gerai ant veido užsidėti toniką, aš tiesiog papurškiu ir pirštai suspūdinėju ant veido, kad gerai pasiliktų, labai greitai susigeria, tai jokios problemos nėra, galima purkšti bet kada. Taip, tai tikrai man labai patiko, jeigu reikėtų duoti nuo 1 iki 10, tai yra nuo 0 iki 10 balais, tai tikrai duočiau 10 balų, nes man labai labai patiko. Toliau, ką dažniausiai aš naudoju po toniko, tai būtų serumas. Šį kartą iš New Crush'o tik tai turiu vieną serumą, bet aš jį maišau ir su savo serumais, ir tai yra hialurono rūgšties serumas. Man jisai labai patinka, nes tikrai drekina ir glotina odą, kaip matote, jau tikrai nemažai jo esu išnaudojusi, atrodo štai šitaip, neturi kažkokio tai specifinio kvapo, tai tikrai yra bekvapis. Taipogi šitą serumą galima naudoti bet kokios odos tipo, tai tiek ant sausos, tiek ant mišrios, visgi tai yra drekinantis serumas ir tikrai nieko nuo jo neatsitiks, o ryte aš panaudojus, nežinau, aš dabar jį naudoju kiekvieną vakarą ir rytą, nes man tikrai labai labai patinka, nes ryte netgi kai atsikeliu ir einu nusiplauti veidą, mano veidas toksai visas padrekintas, jaučiasi dar, kad kažkas tai yra ant to veido, tai tikrai šitas hialurono rūgšties serumas labai labai patiko ir nuo 0 iki 10 duočiau tikrai 10 ir rekomenduočiau kiekvienai merginai turėti savo kosmetinėje, jeigu jūsų veido oda yra kažkokia tai gal sausesnė ir reikia to tikrai drekinančio pojūčio ant veido, tai labai rekomenduoju šitą hialurono rūgštį, taipogi labai labai gerai prieš makijažą, aš kartais naudoju prieš makijažą, tai žodžiu, stebuklingas dalykėlis. Tikrai visos turim turėti.
Toliau kitas labai fainas produktas, tai yra Manuka Face Cream, tai yra kremas su Manuka, kuris tinka tiek problematiškai odai, tiek riebiai ir tiek mišiai odai. Šitas kremas tikrai yra labai lengvas ir neriebus, man labai labai patiko, kelis kartus jau teko jį pabandyti. Kas dar labai labai patiko, tai kad į kremo, prie kremo ateina va toksai va pagaliukas, su kuriuo galima imti kremą ir neprinešam tų kažkokių tai nereikalingų bakterijų nuo savo pirštų. Kvepia kaip Manuka, toksai specifinis kvapas, kremas atrodo štai šitaip. Toksai labai labai skystas, labai greitai susigeria į veido odą. Tai šitas kremas yra su Manuka, kedru ir arbatmedžiais ir tikrai labai labai natūralus, visokiausių gerų dalykėlių jame yra, tai man tikrai labai patiko ir jeigu turite problematišką odą, kuri turbūt spuoguota yra ar porų labai turite, tai tikrai tikrai rekomenduoju, nes visgi, kaip žinome, kedra labai labai padeda mūsų veido odos būkliai ir man labai patiko šitas kremas tuom, kad jisai nekemša porų. Tai nuo 0 iki 10, duodu vėlgi 10. Atrodo, kad aš jau visus produktus giriu, bet iš tikro aš išsirinkau pačius geriausius produktus pabandyti ir man jie labai labai patiko, tikrai nenuvylė. Tai kol kas New Crush'ai šaunu, žinokite, žiauriai geri produktai ir man tikrai labai patinka. Toliau dar vienas produktas, kurį išbandžiau, tai yra šitas Flower Petal Deep Cleanser and Mask. Tiek valiklis, tiek ir kaukė, tai du viename, kas yra tikrai pliusas. Šiaip tai galima naudoti, jeigu turite sausą ir mišrią odą, tai visiems odos tipams, tik tai nerekomenduočiau sausai odai naudoti kiekvieną dieną. Galbūt vieną kartą į savaitę tai būtų pats tas, o jeigu pas jūs labai riebi odą, tai bent jau keturis, penkis kartus į savaitę, tai tikrai galima. Tai yra tokia, kaip pasakyti, tokia pudrytė. Iš tikro, niekada neturėjau tokios kaukės, valiklio, šveitiklio veido, nežinau kaip čia pasakyti. Niekada neturėjau ir tai yra tokia pudrytė. Atrodo va šitaip, jeigu kažkam tai įdomu ir parodysiu, kaipgi atrodo vidus. Tai tokios visokios žolelės, molis yra čianais, kiek žinau, yra avižos, pieno milteliai, tai visokių gerų dalykų ir vidus atrodo štai šitaip, kaip matote, visgi ir kažkokių žiedelių čianais yra, kvepia, vėlgi man labai užneša kvapą į Manuką, tai net nežinau, ar čia yra Manukos ar ne, bet labai labai panašiai kvepia kaip ir mano veido kremas. Taipogi ateina su tokiu šaukšteliu, kur galima paimti. Tai šitą kaukę reikia maišyti su vandenuku, tai tiesiog biški įsidedi kaukės ir biški vandens nedaug. Ir kai pasidaro tokia kaip pasta, tada dedam ant veido, palaikom kokias 5 minutes ir nuvalom su rankšluostuku ar tiesiog nuplaunam veidą. Ir man iš tikro labai labai patiko, nes pajaučiau, kad mano veido oda atrodo tokia, kaip pasakyti, atrodo, kad ką tik būčiau išėjus iš odontologės kabineto po gero valymo, tai tikrai šiaip tai rekomenduočiau, jeigu ieškote kažkokios tai geros valymo priemonės savo veidui, taipogi jeigu jinai yra problematiška su spogais, vėlgi šitas produktas tikrai jums labai labai tiks, bet gaila šitam produktui 10 neduočiau balų vien dėl to, kad čia yra milteliai ir man kažkaip tai aš kai dažniausiai labai daug visko dedu ant savo veido ir masažuoju veidą, man norisi viską labai greitai pasidaryti, užsidėti ir viskas, bet su šituo visgi čia yra milteliai, reikia maišyti su vandeniu, tada tenais padarai tą pastą, dedi ant veido, tai aš jau vietoj miltelių rinkčiaus jau padarytą veido kaukę, valiklį, tai tik tai va toks va mažas minusas šitai kaukiai valikliui. Tai yra vitaminai mūsų veido odai, tai kuriuos aš išsirinkau tai šituos. Šito pavadinimo visokių vitaminų pilna ir aš pasiėmiau Clear Skin Complex, nes
norime visos turėti labai gražų veidą, tai dėl to ir pasiėmiau. Mane sužavėjo šitas maisto papildas vien dėl to, kad jame yra tiek cinko, vitamino E ir praturtintas gerosiom bakterijom. Kaip žinot, cinkas yra labai gerai mūsų nagams, plaukams, ne tik odai, tai kogi vitaminas A. Vitaminas vėlgi gerai yra mūsų odos būkliai, tikrai labai gera sudėtis ir jeigu ieškote kažkokių tai vitaminų veidui, tiesiog odai atskirai, tai labai rekomenduočiau iš New Crush'o, nes aš esu jau bandžiusi jų plaukų vitaminus ir tikrai nenusivyliau, tai manau, kad ir šitais tikrai nenusivilsiu. Ir paskutiniai dalykeliai, kuriuos man jie atsiuntė, tai yra šitos 5 skirtingos kaukės, aš dar jų nespėjau panaudoti, išbandyti, nes aš kažkaip tai mėgstu pasilikti kaukės tom dienom, kai man tikrai jų reikia. Pavyzdžiui, jeigu aš keliauju lėktuvu, ar aš kažkur tai neišsimiegojus ir turiu kažkur keliauti, tai aš visada pasigrebiu tom dienom kaukės. Tai dėl to jas pasilikau, nes aš žinau, kad kaukės tikrai šitos bus labai geros, nes mačiau Instagrame tikrai ne viena influencerė naudojo, bandė ir paliko savo nuomonę. Tai pirma, turime šaldamą kaukę, šaldamą raminamą kaukę, kuri atrodo štai šitai, kažkokia tai kokoso, tai drėkinamoji veido kaukė su kokosu. Tai atrodo štai šitai, raminama vėl kaukė, taip, raminamoji veido kaukė, intensyviai ramina, sudirginta jautrė oda, stiprina ją ir suteikia drėkinantį poveikį. Tai šitokia trečia kaukytė, visai neblogas, gražus įpakavimas, manau. Toliau kaukytė, kaukės lapelis, Bloom of Joy Infusion, Synergy sudėtyje esančių išskirtinių augalinių ingredientų poveikio pasižymi odą drėkinančių, gaivinančių ir skatinančių poveikių. Tai vėlgi drėkinamoji kaukė ir tada turime paskutinę kaukytę, veido kaukė riebiai odai, nu va, su medžio anglimi, va šitokios, tai dar nesu naudojusi, atrodo štai šitaip. Dabar New Crush internetiniai svetainiai, apsipirkant šitom kaukėm suteikiama netgi 15% nuolaidos. Tai nepraleiskite progos, tai dar kartą norėjau padėkoti New Crush kompanijai už šitas visas dovanas, paremiant šitą video, tikrai man patiko visi jūsų produktai ir jeigu reikėtų rinktis pačiai pirkti, tai tikrai pirkčiau ir naudočiau, nes visgi tiek sudėtis, tiek pats produktas yra gan geras ir tikrai veikia ant mano, bent jau mano veido odos, tai man labai labai patiko. Taipogi, apsiperkant New Crush internetiniai svetainėje, nuo 40 € gaunate nemokamą pristatymą Lietuvoje, o Anglijoje nuo 150 €. Tai būtinai pasinaudokite šitą galimybę gauti nemokamą atvežimą, užsisakykite pakankamai produktų, kad gautumėt nemokamai jos, nes atvežimas tikrai yra brangus. Mačiau liktai į Angliją apie 20 €, Lietuvoje nuo 8 liktais kažkur tai, tai na, gan nepigus atvežimas. Taipogi, kaipgi ne aš, jeigu nepasivaikščiočiau po jų svetainę ir nepasižiūrėčiau, kas ten gero, tai užmačiau šiandieną, kad jie turi taip pat lojalumo programą, kuri, manau, yra visai neblogas dalykas sutaupyti apsiperkant. Visgi, jeigu jums patinka New Crush produktai ir jūs apsiperkate tenais gan dažnai, labai verta užsiregistruoti lojalumo programoje, nes taip renkate taškus, o tuos taškus po to galėsite išleisti apsiperkant. Tai tiek, tai tikiuosi, kad jums šis video patiko, būtinai paspauskite laiką, jeigu šiandieną tu esi naujas, būtinai prenumeruok mano kanalą ir susitiksime kitame mano filmuke. Iki!